jos nebėra. Štai kas atsitiko, panelė Kristina. Dabar mužiko blusai, jaučio ragai išdygo. Padėk Dieve, gerų metų jūs žuvį baidėte. Užčiauk nasrus, vaikė. Tėvo senatvės pagailėtum. Jau du kartus iš vandens traukim. Tai įveikė jūs, vyrai, grūinius. Savo pievas ponui atidavė to patys. O dar žemaičiai būtumėt. Sočios vakarienės, ponas Edmundai. Na, palauktų, rupužgalviai. Tegul išeina, ponas. Tegul išeina, arba mes patys. Dėt! Ponas dar tebe miega ir negalvoja jo žadint. Tegul gražina pievas. Iš kiemo! Aš liepsiu šalis paleist. O mes tiem kudliam sprandelius nusukinėsim. Vyrai, tai kaipgi čia mūsų šunimis? Baudžiavos panaikinimu džiaugiasi visa Rusija. Jokių priežasčių aš nematau džiaugtis. Tai absurda. Revoliucija, revoliucija. Kiekvieną šalį gali ištikti tokia nelaimė, kokia ištiko Prancūzija 48-aisiais. Badaujantis žmogus baisesnis už vėrį. Tai snaudė rupužgalvį. Kinki karietą. Manus įsižiginėjimus pavėžėsi. Nepavėžėsiu. Šiandien nepavėžėsiu. Kelkis. Dink iš akių, ponas Edmundai, geruoju, prašau. Dink iš akių. Ak, tu šuns vaikia. Jis dar man grasina. Gerai, aš pavėžėsiu ponus į džiuginėnus. Pavėžėsiu, jeigu jie taip labai nori. Akis jau gera, bet vėjai galvoje. O tu žinoma norėtum dviesi? Ką dviesi? Namus saugoti. Atleiskit, panelė Kristina, arkliai pasibaidė. Aš tave negyvai, negyvai. Suriškite jį, tačiau jau suriškite. Į dvarą. Visi į dvarą, pono įsakymu. Į dvarą. Tučtuojau į dvarą. Ponas Groinius, jums dėkoja. Paklusni avelė 100 kartų vertesnį už kvailą bulių. Ach, nepriversim. Neturim teisės. Tik pamanykit, kokie karaliai pasidarė. Tėve, jeigu mano akis nemeluoja, jūs ką tik plakėte žmogų. Koks čia plakimas, pagazdinom ir tiek. Pradaukiai išdrasėjote, mužikai. Pamėgink su jais gražiuoju, akis išdraskis. Kol bizūnos rankoje tau. Taip, taip aš žinau, laisvė, lygybė. Mužikams to ir tai reikia. O paskui? Badas, anarchija. Užtenka man tavo pasako. Žmonės mes ar gyvuliai? Nežinau. Turbūt. Žmonės užtat, kad žmonės. Ir bizūnais mudiot mes irgi mokam, tik tai nežinome, kieno nugarą skalbti. Tu matai kada nors karaliaujantį ubagą? Ne. Aš tau jį parodysiu. Pratiežnikai! Jėzus Marija! Labos nakties, ponas Edmundai. Kaip šis žino, kuris galėjo dinkti? Niekur nėra. Durniai, kerštinga lapė išpjauna visas kiemo vištas ir tik tada slepia savo vodegą krūmuose. Jei nemano, tai kitose dvaruose dar sulipsnos gaisrai. Gal 20 užtektų, ponas Bernardai. Jis lapės užuodžia. Jis turi tam reikalui uoslę. 35. Karieta man. Reikia džiuginienus perspėti. Saugo gyvatės. Ten panelis mėgamasis. O mes ar ne kavalieriai? Aš čia apžiūrinėjau. Padėkit ginklus į vietą. Ko jau negaliu, tai negaliu. Šitokie daikteliai, va kaip man reikalingi. Tyla gera byla ir dušiai ramiau. Stop! Kas joja? Kiaulės koja. Tinka košilinai. Pasakysi, ponas vėl parduoda ošką. O, ponas karalius Pinta. Kaip kelionė? Tik pykšti yra? O kaip? Tai gerai. Visai nešpėtnas bernas esi. Ai, nešpėtnas. O, rabavoti kaip žirnis kultis pigatavkota. Pinigų trūksta, tadai. Pinigų. Norint daryti didelį pykšt, reikia šitų. Žmogau. Aš žmogau. Yra reikalas pabosti. Aš tučka, Jeronimas. Va vakar miške sutikau čigoną. Tai iš jo sužinojau, sako, šaiką renki. Tai ką darysim, vyrai? Tegul prisiekia. Jeigu prisieks, priimkin. Ar išdulkinot paklodęs? Išdulkino, gerbiamoji ponia. Reikėjo čiužinius pakedenti. Pakedenom, gerbiamoji ponia. Ne per nago juodimą aš jums netikiu.
Mėgat per dienas pilvus išpūtę, o paskui per snaudulį ir tą, ko nematot. Ko žiopsot, seni kaulai, kapais atsiduoda, todėl dantys rodot. Gerbiamoji ponia, galbūt leisti mums pasišalinti? Mes jau trys naktys be miego. Trys naktys. Pamanykite, trys naktys. Aš visą gyvenimą akių nesumerkiu. O, Jūzef, naisvienč. Mėgoti, mėgoti, mėgoti. Ujas! Čia kas per zubuvo? Negadink akių, jeigu nežlybas. Už šitą zubuvo karvę galima nupirkti. Va, su tokiu tešmeniu. Stok, kas eina? Apuok. Pas grūnį veš, kurgi daugiau. Tik tai kurio keliu. Ant arklių. Ponas Edmundas turėtų važiuoti šito keliu. Aš jį šiek tiek pažįstu. 10 varstų toliau, užtat kailis sveikesnis. Nerzink Dievo, dėdė Jeronimai. Aš nerzinu. Kai tik šaudyt pirštas nesilankstų. Būkit žmonės. Poterius kalbėti, o jis nėr kada, no! Čia jam iš baimės vargšelių žardas susitraukė. Apgavai tu mane, motiejau. Draugai šitaip nedaro. Nebeišlaikysiu. Tup, tegul tave velniai. Tai kad negaliu. Šakos bus lengviau traukti. Terliok iš čia su jo pragarė ir tokį priims. Greičiau tu. Ponia Konstancija laukia. Visos baimės neišsėdėsi. Na, gana. Palauk. Gana, sakau. O čualtys. Vieš patie dėvė kursai. Jėzus Marija. Vardant Dievo tėvo ir sūnaus ir šventosios dvasios. Dėl to vežėjo jūs visi išsikraustyti iš proto. Svarbiausia, kad žmonės vieningi būtų. Žinotų, ko nori ponai ir ko nori mes, vargšai. Labas, panelė Kristina. Sklinda gandai, kurios nešiojo po miškus vėjai. Jūs šaukėt mane? Leisiu ponui Jokūbui pastebėti, tai ne valka, tau baisus razbaininkas. Jis pelenais paleido jau 5 dvarus. Paklaus pono Vėdaro. Mano pareiga gelbėti paklydusius. Dievo žodis turi juos vesti į dorovės kelią. Tokia aukščiausiojo valia. O, kiek čia pažįstamų. Ponas Bernardas, ponas Silvestras, ponas Jokūbas. Jeronimai, palydėk leboną į rūmus. Ko jau ko, bet su dievu pyktis. Nenori. Jūs jau nepykit, ponas klebone. Prašom. Ar manai? Taip. Šitie ponai tikriausiai bus atvežę mums lauktuvių. Žvilgti reikia jų kišenės. Bus padaryta. Brangus kaimynai, kiekvienas iš jūsų pridarėte aibės niekšybių. Šimtus mužikų nuvarėte į kapus, o gyvieji ir dabar tebespjaudo kraujais. Bet mano širdis nekerštinga. Jūsų nuodėmėms išpirkti užteks vieno žmogaus. Ponas Bernardai, štai rimbas, kiekvienam kaimynui po 10 kirčių. Ne, ne, aš ne mužikas, aš. Jeronimai, paaiškink ponui Bernardui, kad jis tikrai ne mužikas. Na, prašom prie darbo, ponas Grūniau. Visiems nusimaut kelnes. Skaičiuoju iki 3, daugiau nemoku. 1, 2. Smarkiau, smarkiau, ponas Bernardai, šitaip tik mužikai mausuoja. Žiep, panulis, smagiau. Nepatinka. Skai, panulė. Geras žmogus. Va, kiek dalį.
Kuris čia tiek daug davė? Ogi kurį dabar šventinę? A. Prieš 5 metus mane pakart norėjo. Ir visai už nieką. Už kažkokį nupiepusį arklį. Pasirodo geras žmogus, špyga taukuota. Iki pasimatymo, gerbiami ponai. Alia! Atleiskite sutrukdymą! Labai prašau man atleisti, ponai. Čia ir buvo blinda. Na, gyvate. 500 rublių. Aš jam nedovanosiu. Aš pats nulupsiu skūrą šitam mužikui. Tegu Dievas tave saugoja, svieto lygintojau. Gražinkit man arklį. Mažų vaikų pagailykit. Iš kur žinai, kad tavo arklys pas mane? Žmonės sakė, žmonės matė, kaip iš laukų nuvedė. Maniškis, maniškis. Kas vogė arklį? Aš? Čigonas sako, 4 reikia su žvaigžde. O čia kaip tik pasitaikė, žiūriu, braido palaukėje, aš jį užpavadžiu ir... Kieno arklys, tai yra vaisi? Tai kad su žvaigžde. Čigonas liepi. Priesaika, Jeronimai, priesaika, kurią davėjai prie pušies. Prisimeni, tai kai bausim, vyrai? Ant šakos tokį, kad visi žinotų. Juk prisiekė vardienių neskriausti. Gal iš tikrųjų nereikia. Ne iš blogos juk Jeronimas. Vokti nepratęs. Poslės neturi. Špyga taukuota. Tegu dabar pavuosto. Tegu pavuosto. Arba ant šakos jį. Geriau jau ant šakos tada. Nebušiuosiu aš arklių uodegos. Bučiuosiu! Gubernatoriaus pasiuntinys veža parėdimą į Grūniaus dvarą. Gerai pakratyk. Gubernatorius neelgeta, o be to mums įdomu žinoti, kiek jo šviesybė siūlo pono Edmundui už mūsų galvas. Bėda negėdau, kai viską įsigysi, pasimels kokį kartą ir už tada blindą. Tai daily pušys išaugusi. Ne į tą pusę žiūri, ant lieto. Kas tau, Tadai? Kam tu šitai, su rūbais? Man visai nejukinga. Aš rėksiu, Tadai! Aha! Ko čia rėkauji? Visokių dvikojų esu suteikęs. Ai, visokių. Ir kiekvienas savaip kvailioja. Ak, tu svietė, koks tu margas, špyga taukuota. Sveikas, Kuliešiau. Jojam į tavo kiemą, galvojam, vien plėnius rasim. O iš čia dvaras statosi. Šia tau. Ir karvė iš pelenų prisikėlė. Mes laukiam dvare, laukiam, galvojam, žmogų nelaimė ištiko. Gal pagalbos reikės. Matai, koks išdidus. Bet ponas Grūnius vis tiek tavęs labai pasiilgo. Aš neturiu jam ką pasakyti. O kodėlgi? Neturiu ir tiek. Aš jam daugiau neskolingas. Matyt, už didelį pinigą blindą tave nupirko. O kiek kartų tu esi pardavęs, tavęs nepaklausi? Ponas Edmundai. Jis piktas, tas tavo geradėjas, labai piktas. Tai gal vis dėlto atsiras, kas pasakyti ponui Grūniui? Galvok, galvok, tik žiūrėk, kad nepavėluotum. Tu manai, aš vėluoju. Tučka Jeronimas dar niekada nemelavo. Bučiavo aš tą uodegą. Aš Jeronimas bučiavo arklių užpakalį. Už ką? Į snukį. Į snukį reikėjo. Kam į snukį? Ogi bobai. Kam jį šitaip? Užpakalį reiškia. Ne boboje. Arkliui aš. O blinda įvengia. Vyrai dantis atklyšia. Už ką geriam, kaimynė? Irgi svarbu už ką. Svarbu, kad tu žmogus. Ir matyt, geras žmogus. Jei veldi o lašų negaili. Eik, tu negėda, kiolė, eik, tu visam kaimui gėda dar. Tu manai, kad aš meluoju? Neveliu. Visam žiūrų pragyvenau, netmenu, kad kas iš manęs būtų juokiasi. Arklio uodega, nedovanosiu. Taip ir pasakysiu. Aš į klebonį, o jūs žiūrėkit. Na, kur blinda? Nu, aš čia, tavo snukis.
akis man primena arklių užpakalį. Na, ką gėda tas girios paukštis? Tyli, rupužgalvis. Devintą kartą vandenį lėjom. Mažai. Dabar mužikai kantrus. Palauk. Gatavas. Animus diabolio datumės. Tai reiškia, jog šitas mužikas nebuvo kantrus. O gaila, labai gaila. Aš nekaltas. Aš nenorėjau. Mane privertė vyrai, kaimynai. Pasigailėkit. Tai ką darysiu, Matėjau? Jinai tave myli. Panelė Kristina, atvažiavome. Jau atvažiavome. Ponas Edmundai, ten panelė Kristina, ji nelipa. Kur nelipa? Kad tu čia tauzijai niekus. Nelipa. Sėdi karietoj ir nelipa. Tu gyvas, Taduk. Tu pasakyk man, pasakyk kaip motinai. Ar tiesa, ką apie tave žmonės šneka? Ką šneka? Kad tu razbainikas pasidarėjai, rubavoji ant kelių. Aš svieto lygintojas, mama, o ne razbainikas. Privirėjai tu čia košys. Pats privirėjau, pats ir srėpsiu. Geriau jau vieną dieną karaliaut, negu visą amžių vergauti. Ech, jeigu mužikas nedrebėtų dėl savo žemės lopinėlių, dėl savo šeimos, dėl savo kailio, Žemaitija seniai galėjo tvarkytis be ponų ir ne tik Žemaitija. Tai kaip sutarsi, Morta? Aš sutinku. Rytoj atjūsiu. Merga! Laikykit merga! Linksmai laiką leidi, mergyt. Kaip jaučiasi damos, netriukšmauja? Poterius kalba. Noriu aš gert! O buožis, ar nenori? Ei, velniai ruguoti, kur jūs visi dingot? Omnibus percipe deus, lacrimas meas, siles amere. Prakeiksius dievas. Na ką darysi, klebonėlė? Sodomos ir Gomoros ugnys sudegins. Kelia? Tik be ugnies, klebonėlė, be ugnies. Sujungsit, apjungsit šventą ramybę. Vestuvės yra vestuvės, prašom. O kodėl ne klebonas? Tai kad klebonėlė subiškėse Barbora Kirkina. Ponas Bernardai. Gal kunigą pakviesti? Nebereikia, tu pati žinai. Kol tas vietų lygintis gyvens, mes rimbės neturėsim. Nagi, gervasai, zauda pas poną Krapienį, praneš, kad mes išjojam. Einam ir mes, užmėsim už lūpos, a? Įsakyta, sergėt. Rūinius vieną kovą jau pragariau, Edmundui juk dabar ne tas rūpi. Kol medų iškabins. Irk skaniai ir šaudyk taikliai. Sveiki, gyvi, gerbimi ponai. Ponas Krapienį, tamstai dešinė, o jūs, ponas Parkauskai, prašom į kairę. Prie reismo, stumkit jo! Germenai! Moteris į karietą! Į boblio malūną! Pasiduokit, kalės vaikai! Tik prieiktų! Susna! Tu ai žerną žuvim padovanosi! Rapolai, leisk. Morkau, tai aš, blinda. Vyrai, surieškit. Dėl dievo pasigailėkit, kad ponas matytų. Vyrai, nors snukį subjaurokit. Nepatikės, ponas. Vyručiai, užmuš mane, ponas, vyrai. Modėjau, atvarkyk tą senį. Pabandykim iš kitos pusės mendigienų vieškelių. Mes užstosim jiems kelią. O jeigu jos jau tenai dabokliai? Užpulsim, ištaškysim, ne pats velnės kaulų nesurinksim. Mūsų tik 5. Na ir kas? Povilas, Jurgis, Kazimieras. Su tokiais vyrais... Gyviai gravalys, kaip blusas ištraiškis. Atsisakau. Geriau į lauksočio miškus. Pasraudon krūtinį, girdėjo tokį. Tai ko laukiat? Jokit! Bėkit visi! Visi! Jie teisūs. Bevainės gėrioje nebėra mūsų vietas. Ten dabar ilgai kranksės varnus. Tadai! Taigi... Kur tu? Atsisveikinti. Tu čia pabūk. Aš tuoj grįšiu. Velniop! Dabar viskas galima! Velniop! Tu priesai, kada vei, neužmiršk. Ir privalai klausyti manęs. Raktus? Neturime mes pas vyriausiai smuklyje.